do you understand Lithuanian at all, or you do want me just to go half and half, half English, half Lithuanian? Okay. Ar kas nors nesuprantat angliškai, kad man reikėtų vertėjauti, nes man nesunku. Abiem kalbom tiesiog varyt. That's fair. Tai nežinau, kiek jūs yra matę seną Blade Runner filmą, kurie turi tokį įdomų akių švietimo efektą. I'm not sure how many of you have seen Blade Runner, the movie, the first one, where they have this like eye glowing effect. So I wanted to recreate that. Norėjau tą atkurt, nes daug metų fotografuoju cosplay, čia yra, kai žmonės pasigamina kostiumus pagal jiem patinkančius veikėjus. Ir manau, kad yra hobis juos fotografuoti. So I was planning to do a cosplay photo shoot for someone who made a costume of Rachel from Blade Runner. And cosplay, do you know what it is? It's like when people make costumes based on characters, yeah. So I looked up on the internet the YouTube video on how they made it. Radau YouTube video, kaip jie šitą padarė. Pasižiūrėjau, kokio efekto iš tikrųjų turėčiau pasiekt. So I looked through the internet for the tutorial on how to make it and looked for the examples of what I could get. And again, a couple of shots of the friend who made the costume. Porą nuotraukų mano draugės, kuri pasigamino tą Rachel kostiumą būtent iš Blade Runner'o, iš ko viskas šitas ir prasidėjo. Ir aš nesitikėjau, kad iš tikrųjų man šitas projektas pavyks pirmoje vietoje, nes yra kur video YouTube'e, jis atrodo toks paprastas ir aš pirmą kartą prieš karantiną, kai padėjau, man niekas neišėjo, nes stiklą pasirinkau mažesnį ir ten buvo paprastas stiklas. O čia yra pusiau atspindintis, toks kaip, nu, biškai šustresnis, so to say. Tai man reikėjo tą stiklą, kurie jie naudojo originalią, yra iš tikrųjų net kažkoks toks, perkamas stiklas yra iš teleprompterio, tai yra, kur žinias, pavyzdžiui, žmonės skaito. Yra stiklas iš vienos pusės labai atspindė, o iš kitos pusės antireflektyvinių padengimų padengtas. Tai aš nusipirkau tiesiog paprastą, man atrodo, 50% praleidžiantį atspindį stiklą už 2 eurus, nes tą stiklą, kur jie siūlė, buvo 80 eurų. Jo, budget. So the tutorial I found online uses the glass that goes into the teleprompter. So it's half of it is extremely reflective and the other half is anti-reflectant, so you can see the picture, but it doesn't give you the double reflection. So this is just some basic half mirror, half glass kind of piece that I found for 2 euros here locally. So I got it on Tuesday morning. Antradienį iš ryto pasiskambinau tiesiog į stiklo lakštą ir jie man sako, tai atvažiuok, mes tavo pjausim, tai vat ir atpjovė tiesiai šviesiai ten pat už 2 eurus. Tai pirmą kartą gyvenime dirbau su aliumu. Tai buvo irgi lesson learned šitą vietą. It was my first time working with aluminum profile, so some lessons learned because it snapped. Tai jo, jis vietoj to, kad gražiai apeitų pagal perimetrės, man lūžo į gabalus. Tai gal ir gerai, nes man tada išėjo, kad jis, nu, tiksliau tilpo į tą rėmelį. Then I had to, tada aš turėjau jį užtvirtinti, kad laikytųsi, nes vis tiek stiklas yra 6 mm, yra ganėtinis storas. Tai bijojau, kad nusiverstų, o namie turėjau jau stovą ir turėjau nuo vieno iš blikščių laikiklį, tai panaudojau jį kaip bracing point, kad jis nesimakaluotų. So I used wood to make a bracing point for it and I had the bracket at home, so it was like, again, really cheap to make. So, and I made it over the course of Wednesday night, aš padariau šitą per visą trečiadienį, aš padariau apie atviras dirbtuvės, kada čia pusę 7 ir apie 10, man atrodo, pasakiau, kad viskas. So it was like about 3 hours start to finish. Yeah, pretty happy that it worked out. And this is a very amused face of my husband, just to prove that it actually works. Jo, Giedras man labai draugiškai papozavo, čia buvo penktadienį gal pusę 12, kai buvo tamsu ir aš sakau, klausyk, man reikia tikrai išbandyti ir veikia. Ko šitam daiktui trūksta, iš tikrųjų kaip jis veikia, reikia pasukti jam 5 laipsniais. Ir kai žmogus sėdi čia, šonu yra šviesos šaltinis, ir čia, iš tikrųjų, aš nesugalvoju nieko geresnio, užsideda maikę. O tada pro ją aš galiu įkišti veidą ir valdyti fotoaparatą, kad nepatektų pasaulinė šviesa į fotoaparatą. Ir tada gaunasi, kad atsimuša šviesa, nueina į akis, užsidega akies dugno, nu, tas visas raudonas fonas, kur mes matom pigiose muilinėse, tai čia buvo deliberate effect. Tai va, tai fotosesija sekantį šeštadienį, tai žiūrėsiu, kas man iškalinusis. So the way it works, you cover this whole thing. I couldn't come up with anything better, but I have a t-shirt. So there's a source light on the side and it bounces the light to the eyes of your model. And the intention is so that any parasite light does not get into your camera because you get flares otherwise. So it was 11:30 on Friday night when I asked my husband to sit there and just make sure it works.
So the only thing little left to do for this is to come up with any curtain that can throw on top and just go underneath with the camera, and they have a photo session next Saturday, so we'll see how that comes out. Aš žinok, nežinau, nes pas mus go big or go home. Mes suderinom Vilniuje su VRM rūmais, kur ten yra tos visos laiptinės ir tie sietynai tokie, ir ten baras toks irgi atrodo labai žiauriai iš filmo estetikos. Ir jeigu mums labai, labai, labai pasiseks, mes galbūt gausim operą ir baletus rūmus, tą foje visą, kur irgi žiauriai spūdingai atrodo. Tai jau, tai kol kas tikrai čia. Nelabai, nes tavo akies dugnas yra raudonas nuo metro vatidų. Nu, jis yra toks geltonai raudonas, jo, priklausomai nuo kokių kampų kalė. Senos fotografijos turi tas raudonas akis, nes aš kaip suprantu, ten dažai tiesiog blydina ir gaunasi raudonas akis, netgi išmūlina. O šiaip ir jis yra tarp baltai tokios, net nežinau, gintaro raudonomis spalvos. Ten yra keli tonai. Aš vat dėl to, man ir vyras sako, tu negali photoshopi tiesiog, bet skim nenori. Keturi eurai. I present you, 4 eurai. Nu jo, čia va, Marius, kaip tik kalbėjo apie filtrus, aš turiu visą rinkinį ND filtrų ir ten gali užsidėti žalę, mėlyną, pustonį kokį nors, bet tada visą nuotrauką pusę turi to fono, pavyzdžiui. Ką? Stiklų lakštą. Kalantos kembėjim. Čia yra, čia, ne, čia yra pusilgai gradinai. Čia yra už 2 eurus, už 2,20, jo, jis man atidarė kompą, sako 30 eurų. Už kiek? Už kvadratą. Man reikia 4, 2 eurai. Tai. Galim bandyti. Jo. Aš, va, aš, tik, va, aš va, tik maikės neturiu, nes nepasiėmiau. Matai, tu šviesi raudoną, pavyzdžiui, ir tada tau reikės spalvų balansą nustumti, kad tau, nes tau visas veidas bus raudonas. Ne, tai, tai jo, jo, tai parinė, čia ateina spindulys šviesos, jis atsimuša ir jo tada nueina dalis į veidą į akį. Ir kadangi tu esi lygiai toj pačioj vietoj, kur ateina spindulys atsimuša. Nebūtinai. Galim pasipatyti. Aš iš teorinės pusės, kiek su blikstėm dirbu, žinau, kad nu, jeigu tu ten parazitinę blogą šviesą įkiši, tai rip. Bet aš tiesiog testavau su geltona ir su... Ne, jinai bus ant veido. Tai ne, tai sakau, tai tada... Tada... Harsh. Čia ne, ką aš bandau pasakyti, to, kaip tu, tau geriau švies normalią baltą šviesą ar geltoną, o iš šono varyt prieštaringą šviesą. Pavyzdžiui, jeigu tau reikia žalios švies, man atrodo, kad ten pala magenta, ir tada stumt visą spalvos balansą, kad ten, kur pastavė dabar magenta, būtų normali spalva, o tada ta balta spalva, jinai visus stumsi mėlynus. Ir va tada tu dar galbūt kažką pasieksi, bet šiaip pagrindinė, jeigu tu mat tą, būtent, akis mušė su kita spalva, nu nesimatys tai. Šviesų garai. Ne, nu kad retušuot reikės vienaip ir kitaip, čia klausimo nėra, nes aš naudojau visada spalvotas blikstes, kur reikia vis tiek tas spalvos balansą dastumti iki filmo, nes filmą jie irgi post processingą daro, tą film grading ir viską, ta prasme, tu net su telefonu fotkindamas ten telefoną su procesomu.
Tai tu galbūt, kai telefonų fotkį nesakai, aš neredagavau, nes tavo telefonas už tave suredagavo. Ir lygiai taip pat yra su kamerom, nebent tu RAW formatu filmuosi, bet tu to nepažiūrėsi, nes jis sakys, man čia per daug informacijos, ką daryti. Tai vat tos faktas, kad čia neretušuota, čia nieko nereiškia, čia tu juostelės neišryškinai, vat jinai yra vat šiuo metu neredaguota, jokių būdų, kad jie išryškinė. Jo, man tiesiog yra principo reikalas, kad padaryt, va, čia yra overkill šitą vietą, aš noriu padaryti natūraliai tą, nu, nes aš mačiau porą egzamplų intike, ir aš negalėčiau pasakyti, ten prifotoshopinta, ar iš tikrųjų padaryta. Tai man norėjosi, va, pačiai atkurti efektą, pasižiūrėti, pasispjaudyti, kad nesigaus paskui iš pirmo karto, bet, jo, jis atmušo... Jo. Matai, kaip yra, jeigu tu uždedi žmogui kibirą ant galvos. Turėjau aš tokį malonumą jo gyvenime. Ne iš kanto, bet yra. Tai tiek iš manęs šiandien.